Na, truputuką pamatė tą rezultatą, antram kelnykiai pavedėm biuros 18 taškų, tai truputį sustojom gynyboj, nes mes vis tiek tokia esam komanda, šiemet tokia būsim, kad turim pradėti viską nuo gynybos. Ir smagu, kad jau ketvirtam kelny išėjus Gabrieliui Maldūnui, susitvarkėm gynybą ir smagu žį atsidarė. Pats irgi truktelėjai komanda, pirmos rungtynės oficialios rinktynėje, koks buvo tas jausmas ir kaip pavyko truktelėti tą komandą antram kelny, antroj pusė? Šiaip buvo tas jauduliukas startinis, nemeluosiu, tai nežinau, gal taip susikaupęs išėjau. Išėjau dirbti gynyboje, susitvarkyti ten su tokiu vienu metiku jų. Tai pavyko ir įmesti, tai džiugu, tai gal kitą dieną pavyks įmesti kažkam kitam daugiau taškų. Tai čia tikrai nenoriu sureikšminti to, ypač nenuvertinant, aišku, Egipto, bet... Ir bendrai komandai, sakė vakar treneris Kuzė, kad komandos psichologinės galbūt tas pasiruošimas yra labai svarbus, nes tas pirmos rungtynės turi specifiką tokią. Rezultatas rodo, kad susitvarkėt idealiai, ar ne? Na, kaip. Buvo tokia dabelė antram kelinį, nebuvo viskas taip sklandu. Ir turime pažiūrėti tą, kaip sakyt, filmą po to, pasižiūrėti, ką mes darėme ne taip gynyboje, nes mes buvom sustarę vienaip, truputuką galbūt kitaip gavosi, bet galutinis variantas gavosi neblogas. Susidaro įspūdis, kad rinktinė gali būti labai stipriai priklausoma nuo tritaškių metimų, ar čia nuo varžovės dėl to priklausoma? Na, ja, iš tikrųjų tai labai spaudėsi, nes žinojo, kad mes turim du bokštus, tai Dimu ir JV, tai... Tiesiog jie spaudėsi, jie turbūt turėjo savo užduotis, jie pamatė galbūt, kad mes kai kurie blogiau metam nuo mūsų į pagalbas, tiek nuo manęs, tiek nuo Kariniausko, tiek nuo kitų, bet ačiū Dievui, kad, kaip sakėm, pataikėm laisvį ir truputį lengviau laimėjom šiandien. Prieš tą zoninę gynybą, manau, kad buvo gerai pasirašę. Ne, jos ten nebuvo labai daug, bet jo, pradžiai ir išmušė jinai mus truputuką, bet galutiniam variantė, tai... Kamulys nuėjo į kampus, kaip ir buvom sustarę, ir pataikėm savo metimus. Ar jau žiūrėjote, kas pranašovas yra Meksikos ar žinia? Nu, mes nežiūrėjom, bet aš manau, kad treneriai žiūrėjo, tai viskas bus rytoj.